Sveiki visi, net nežinau, kaip čia dabar pristatyti, kaip čia išsiviniosim. Nu va, pas mus šią delegaciją atvažiavo čia dėl to, kad karalium kažkada tai pasiskelbiau. Sako, joks ne karalius, vaišnavai karalius skyrė. Raimonda, jūsų idėja buvo, aš akių blizgysio matau, kad čia jūs sukurstėt Žilvino. Ir kitus, o ne? Šitą versiją? Ne, kad vat atvažiuot čia išverst mane iš šitų, iš karalių, iš... Nu, sakėm, pabandom. Aha. Nu va, tai ginčias, suverenas, karalius, žmogus, aš, kaip... Tai, matai, Kazimirai, jeigu daktaras, ne, žmogus norintis būti daktaru, jisai ant savo durų, užsirašys daktaras. Ar jisai taps nuo to daktaru? Aš karalius. Nu. Bet ar karalius? Iš tikrųjų. Tu aišku karalius. Nu, jeigu pasakiau karalius, tai karalius. Nu, tai, bet tai palauk. O kiti mokosi 10 metų, kad gauti daktaro pavadinimą. Ar ten kiek? O dabar karalius kiek metų praėjo? Kiek pičia? Iš kažkur mes turim patvirtinimą. Nu. Norėjau neįsileisti, nes galvau, durys užrakinsiu, bet pagalvau pats su savim, bet aš nu, savo prieš veidrodį, nu, fainas, karalius, kartais karalius, kad ne, o žmonos jisuo sakė, tu kazas, sako, koks tu karalius, kazas. Ne. Tai kai pasiskelbėt karalium, parūpo karūną pamatyti. A. Taip, kiek briliantų ar deimantų turit. Tai manat, karalius klausimas, tai ką valdat, žinai? Valdot, ką kontroliuojat. Bet vat tuos vat klausimų aš net pats savo tų nekeldavau kai kurių. Vat, ką valdus, ką kontroliuojat. Savęs kartais nesuvaldai, nesukontroliuojat. Nu va, esmė, kada save suvaldai, savo proto karalius, o tinka. Gerai, o jau. Tai pala, tai nori pasakyti, kad tačiau kvailas dabar jau ten ar kaip jau. Ne, tai jau karalius, tai pavyzdys kitiem. Nu, vienu žodžiu, ginčiomės ir laiko mažą, tai nusprendėm vat, paimti ir sukviesti visus, kuriem rūpi tie klausimai, kur, kada. Birželio 5 dieną. Vasara. Vasara, tai dar pasakyk šiais metais. tai būtina, nes matot, birželio, kiekvienais metais birželio 5 kartalas, tai... A, nu tai čia gudrus pasakė. Pažymėt birželio 5, jis jie, a tai kur? Arenai. Kokio arenai? Kėdainių. Ai, Kėdainių. Čia centre. Matot, kaip sklandžiai surepetuotai viskas einasi pas mus. Vienu žodžiu, šiais metais, taip? Taip, ne. O galbūt ir kiekvienais. Šiais metais Kėdainiuose... Arenoj ir prieš 5 dar tu būti iš vakaro ten bus. Labai daug ko visko šiandien neišpasakosim, nes patys savo nesugebam išpasakot. O šiais metais bus didžiulis suvažiavimas. Tiesiog kolosalus. Nu tai pasaulyje tokio nebuvo. Nuo ko prasidės pasaulio sprogimas. Grand. Toks. Grand. Kur įsiaiškinsim, kas yra aš. Ar žmogus, ar asmuo, ar suverenas, ar karalius. Kas yra vaišnavai, jie sako... Kaip tu sako, karalium, jeigu vaišnavai, karalius kepa ar daro, kaip? Nu, įgalina. Įgalina. Vaišnavas pasakys, tu karalius. Aha. Tai taip, gaunasi, kad gauni energiją perdavimą. Mhm. Bet jisai pasakys tik tai tada, kada turėsi savybės. Nu, matys tas vaišnavas, kad reikia... struktūrizuoti. Struktūros viršūnė yra karalius. Tai vat vėl man. Tai ką mes skelbiausi karalium, jeigu vėl tavęs reikės priklausyti, tada kažką tai vėl klausti, ar tenai gali... Toks dėsnis visatos. Dieva tokie dėsniai, jau kaip... Nu gerai, kad nesusimūšiai, nesusibar, tai 5 birželio mes tuos visus dalykus išsiaiškinsim. Kėdainių arenai. Jo. Vienu žodžiu, ir valgysim, ir gersim, ir per... Ai, dar bus šokim. Ir šoksim, ir dainuosim. Ir ten, nu, visko bus, nu, vienu žodžiu, apstu. Apstu, geras žodis? Taip. Apstu, ta. Nu, tai va, a daugiau kitose laidose. Iki. Ate. Da, tokiam nesuprast.